Kino teatrai buvo vieta, kur rinkomės pažiūrėti naujausią filmą. Bet šiandien vis dažniau liekame namuose, įsijungiame Netflixą, Disney+, HBO Max, Go3, kas ten dar yra. Ir tiesiog spaudžiame play mygtuką ir žiūrime filmus namuose. Kyla klausimas, ar kino teatras miršta? Kai buvau jaunesnis, aš labai mėgau eiti į kiną, pamatyti kažkokį naują filmą, nusipirkti spragėsių, ir žinoma, gauti vietą pačiame salės centre. Bet kai namuose galiu įsijungti praktiškai bet kokį naują filmą, į kino teatrą einu vis rečiau. Vis nėra laiko nueiti į kino teatrą, o namuose visgi yra patogiau. Ir čia kyla klausimas, ar streamingo platformų patogumas išstumia kino teatrų magiją. Per pastarąjį dešimtmetį streamingo platformos pakeitė mūsų žiūrėjimo įpročius. Netflix vien tik tai 24 metais turėjo daugiau nei 260 milijonų prenumeratorių. Prie Netflixo taip pat prisijungė ir Disney+, Amazon Prime Video, Apple TV, HBO ar HBO Max ar HBO ar kaip jie vadinasi dabar. Ir staiga filmų ir serialų pažiūra tapo milžiniška. Ir viskas yra pasiekiama akimirksniu. O pandemija šį procesą tik tai paspartino. Kai kino teatrai buvo uždaryti arba jų veikla buvo ribojama, žmonės neturėjo kito pasirinkimo, kaip tik žiūrėti turinį internete. Ir pačios studijos neturėjo kito pasirinkimo, kaip kelti savo premjeras į internetą. Žinoma, streamingo platformos siūlo ir patogumą, kurį kino teatrai niekaip negali pasiūlyti. Tai tas momentas, kad gali žiūrėti bet kada ir bet kur, gali bet kada sustabdyti, atsukti, pažiūrėti kelis filmus iš eilės. Nereikia važiuoti į miestą, mokėti už bilietus ir užkandžius. Ir patys žiūrovai yra įpratę, kad viskas yra po ranka ir kelionė į kino teatrą pradeda atrodyti kaip papildomas vargas. Bet patogumas turi ir kainą. Kinas buvo bendras patyrimas, didelis ekranas, galingas garsas, reakcijos salėje. Namie to pakartoti yra neįmanoma. Be to, namuose dažniau blaškome dėmesį. Telefonas, virtuvė, socialiniai tinklai. Kino teatre esi praktiškai priverstas pasinerti į istoriją. Ir dar, filmo premjera kino salėje yra įvykis. O kai filmas pasirodo Netflix kataloge, jis tampa tik dar vienu pavadinimu sąraše. Kino studijos jau keičia ir savo strategijas. Dalis filmų net nepasiekia kino teatrų, jie iš karto keliauja į streaming platformas. Taip atsitiko su išėjusiu K-pop Demon Hunters, kai Sony nusprendė, kad tas filmas nepasirodys taip gerai kino salėse ir galiausiai filmo paleidimas atsidūrė Netflix rankose ir čia Sony aiškiai pražiūrėjo momentą. Skaitmeninis debiutas virto milžiniška sėkme. Filmas akimirksniu šovė į žiūrimiausių Netflix titulą ir tapo globaliu hitu. O visa šio sprogimo vertė nebepriklausė Sony. Kiti taiko ir modelį, kai premjera vienu metu yra ir kino teatruose, ir internete. Tai gali būti naudinga žiūrovams, bet kino teatrai tokiu atveju praranda dalį auditorijos ir pajamų. O rezultatas – mažesni biudžetai ir mažiau originalių projektų. Žinoma, galbūt ateitis nėra kino teatrai prieš streamingo platformas, o jų pusiausvyra. Nes didelio masto filmai kaip Oppenheimer ar Dune vis tiek pritraukia žmonės į sales, nes jų patirtis yra, manau, nepakartojama. Tuo tarpu mažesni filmai gali rasti savo auditoriją internete, be didžiulių marketingo biudžetų. Kyla tik tai klausimas, ar žiūrovai sutiks
Už originalumą mokėti ne tik laiku, bet ir bilieto kainą. Jei norime, kad kino teatrai išliktų, galime juos palaikyti kitaip. Lankytis festivaliuose, nepriklausomuose seansuose, renginiuose, kurie rodys filmus, kurių nepasiūlys jokia streamingo platforma. Tokie kino festivaliai kaip Kino pavasaris arba Skanorama leidžia pamatyti filmus, kurių internete dar ilgai nebus. Ir tuo pat metu patirti šiuos filmus kartu su kitais žmonėmis. Žinoma, ir kino festivaliai siūlo filmus pažiūrėti internete. Kaip pavyzdys, Kino pavasaris pasirinko GO3 kaip pagrindinį partnerį. Įdomus ženklas, kaip kino festivaliai vis labiau persikelia į skaitmeninę erdvę, tai ne tiek komercinis žingsnis, kiek natūrali kultūros migracija. Dalis festivalio gyvena kino salėse, kita dalis platformose, kur žiūrovai pasiekia filmus taip, kaip jiems patogiausia. Tačiau manau, kad kaip tik kino festivalis yra tam ir skirtas, kad nueiti būtent į kino salę ir pamatyti filmą kino teatre. Be to, filmai rodomi kino festivaliuose nėra kažkokie hollywoodiniai, labai komerciniai filmai, tad ten tikrai yra verta apsilankyti. Gal kino teatras nemirs, jis taps kitoks. Gal jis bus labiau išskirtinė patirtis, skirta tiems, kurie nori visiško pasinerimo, o žiūrėjimas namuose liks kasdieniam žiūrėjimui. Bet pasirinkimas priklauso visada nuo mūsų. Ar leisime kino teatrams likti gyviems, ar leisime jiems tapti nostalgijos prisiminimu. O ką tu manai, ar streamingo platformos sunaikins kino magiją, ar jie gali egzistuoti kartu? Aš esu Irmantas ir tai buvo mano mintis apie kino teatrų ateitį, šioks toks pamąstymas ir pasidomėjimas statistika ir kas iš tikrųjų vyksta šioje erdvėje. Jei tau patiko šis video ir nori daugiau istorijų apie kiną, prenumeruok mano kanalą ir kitą video gali pamatyti štai čia arba tai, ką pasiūlys YouTube algoritmas. Tad ačiū, kad žiūrėjote ir iki.